metu, bet tas procesas yra gyvas ir pastoviai tęsiasi. O galite pasakyti šiuo metu, kas yra areštuota, namai, žemės sklypai? Tai banko vadovas, valdybos pirmininko, jo pavaduotojo, pagrindinio akcininko. Tai yra turtas tų asmenų, kurie galimai gali būti prisidėję prie tos situacijos, kuri suklostė bankas mokas. Kiek gali būti įtariamųjų, jeigu būtų? Tikrai šiuo metu negaliu pasakyti, o be to tai apskritai teisėsaugininkai laikosi na, tokios taktikos, kad numatomų veiksmų neanonsuoja. Ar tyrimo metu atliekami kiti procesiniai veiksmai, kaip kratos, pavyzdžiui? Taip pat, ko gero, norėčiau atsakyti šitą klausimą, kad mes ateityje numatomų atlikti veiksmų neanonsuojam ir nekomentuojam. Bet atliekam visą tai, kas tokiais atvejais yra būtina. Ar galėtumėt pasakyti, kokie konkretūs įtarimai bus pateikti ponui Baranauskui ir ponui Stancikui? Aš tikrai nenoriu komentuoti, kam bus ir ar bus pateikti įtarimai. Ateities veiksmų nekomentuoju. Lietuvos bankas pranešė, kad kreipėsi į teisėsaugą dar lapkričio 9 dieną. Kas buvo daroma nuo to metų ir kodėl ikiteisminis tyrimas pradėtas tik dabar? Buvo įvertinta informacija patikslinta ir buvo atliekami įvairūs parengimėjai veiksmai, tai susijęs su turto esančių užsienio paieška Lietuvoje. Pradedant tokius tyrimus, iš tiesų yra galybė veiksmų, kuriuos turi padaryti prieš oficialų startą, prieš oficialą. Kiek laiko duodate banko vadovams atvykti į prokuratūrą iki paskelbiant paiešką? Aš tikrai nenorėčiau šiandien švaistytis kažkokiais ultimatumais. Aš manau, mes sugebėsim suvokti banko vadovų, tiesiog, geranoriškumą ir turiu nusiteikimą ar nenusiteikimą bendrauti su tyrimu. Bet jūsų žiniomis jie nėra Lietuvoje. Nenoriu kol kas komentuoti šitą dalyką. O ar buvo galima imtis kokių nors veiksmų, kad jie neišvyktų iš Lietuvos? Vis dėlto informacija turėjo dar iki jų išvykimo. Pagal tuos duomenis ir tą informaciją, kurią mes turėjom tuo metu, mes neturėjom jokio pagrindo riboti tuos menų judėjimo ar reiškia kažkokios kitokios pretenzijos. Ar dėl Lietuvos ryto kokių nors veiksmų jūsų tas publikacijų? Turiu pasakyti, kad prokurorai išties vertina, kai kurios žiniasklaidos priemonėse pasirodžiusią informaciją, jos turinį ir įtaką tai situacijai, kuri vėliau susiklostė bankų sąjungoje.